Gut, gut. Kaip suprantu, viskas ok. Ryšys yra, viskas gerai. Galim pradėti. Gal šiek tiek. Taip, tikriausiai. O, gerai. Man atrodo, viskas ok. Labas visiems. Šiandien pas mus laida Savigda, ezoterika, viskas, kas susijęs su to dvasingumu, su tą nematomą pusę. Ir į pradžią iš karto, kas prisijungs, pamatys, rytoj Black Friday, aiškas, nežinau, kodėl juodas penktadienis iš pradavimai, bet aš nežaidžiu tų žaidimų ir kitiem nerekomenduoju, nors, aišku, pinigus iš tikrųjų, kai sutaupo, irgi užsidirbė. Todėl, manau, šiandien sugalvosiu tikrai kažką tokio, turiu idėjų, ką pasiūlyti jums, bet labai noriu, kad tai būtų... Jūs negautumėt kaip loterijoje kažką, kad kažką dėl to padarytumėt, nes tai yra teisinga tokia savijugda, toks teisingas, teisinga kryptis. Ir tada mes stengiamės daugiau padaryti ir kaip atitikmų mes galim daugiau, nes jeigu mūsų auklio neteisingai, tai jis, mums sakydavo, užtenka būti fainu, gražia, turėti diplomą, bet dėja tai nepareda pasiekti kažko. Taigi... Šiandien tokia laisva tema, bet visgi, manau, šiek tiek noriu pratesti šios dienos, jeigu matėte, pačiu galite pažiūrėti, mes važiuodavome mašinoj, Virginijus sugalvojo tokią temą, kaip jį padėti žmonėms, mes visą laiką galvojam, kaip padėti jums, ką padaryti. Įsiplėtė, račiu už jūsų patarimus, kurie rašė, aktyviai dalyvavo, sakė, iš tikrųjų, iš širdies, kad taip, yra, su ko aš negaliu susitaikyti, iš tikrųjų yra žmonių, kurie nori likti ten, kur yra, kurie, sakykime, galbūt nepasiruošę siekti tikslų, pabūsti kažkaip, kaip kiti mėgsta. Tai nereiškia, kad niekada, bet dabar, šiam dešimtmetį arba šiam gyvenime, jie iš tikrųjų liks ten, kur yra. Ir jie daro tokį dalyką tiem, kas nesupranta, tokiems kaip aš, kurie nesugeba to priimti, kad kaip taip žmogus toks didingas, toks galingas ir mes iš esmės turim visas tas pačias galimybės, bet vienas pasirinka merdėti, o kitas klestėti. Ir man nepatinka tai, čia mano problema. Ir vis tik tai susitaikymas su tom, kad taip yra, kad tie žmonės eina, pudrina smegenis, kaip sakant, sako, taip, aš irgi noriu viską, bet realiai jie nenori nieko daryti. Jie nori tik gauti, jie lengvai išlysta iš kelio, jie lengvai pasiduoda, jie lengvai pradeda kaltinti kitus, akimirką tiesiog pasikeičia, kas nors jie pradeda kaltinti kitus. Tam mes ir dirbam iš tikrųjų. To, kad mes nedirbam, kad įtikinti tos žmonės, aš nedirbu tam, kad įtikinti tos žmonės, kad jie dalytų, ką aš noriu. Aš dirbu jums dėl tam, kad jūs suprastumėte, kad jūs galite viską. Tai yra, man tai didžiulis skirtumas. Nes tik tai jūsų rezultatas yra mano rezultatas. Galima mąstyti primityviai, gyventi šią dieną, nežinau, susitelkti tik į pardavimus arba susitelkti kažkokią tai tokią naudą. Šiandien tarp kitko pakalbėsiu apie savanaudžius, kasgi tai yra, ar reikia jo būti ar ne. Aš beje manau, kad reikia. Paaiškinsiu, kodėl. Todėl dar kartą visiems labas vakaras. Su jumis būsime čia 50 minučių, nes 9 Lietuvos laikų turiu... pamoką, paskaitą. Todėl pirmin, buvo kažkokių tai klausimų iš vakar, man atrodo, dienos, kas irgi prisijungęs, galite užduoti juos, aš pasistengsiu atsakyti. Taip pat, man iš jūsų reikia, kaip visada, pasidalinimų, laikų, klausimų, viso to, ką jūs darot visada. Kas aktyvus, visada sugalvosim kažkokią tai dovaną, bet aš turiu čia tokią vieną dovaną, kuri labai paskatins jūs, jeigu iš tikrųjų norit keistis. Taigi, galim pradėti iš tikrųjų nuo būtent to, kad savanaudiškumas, pas mus taip vadina, kad savanaudis, tik savo naudos žiūri. Pažiūrėkite, dabar tokį įdomų duosiu jums, kad kam parakursą, kurio galbūt jūs net nemastyt. Kaip mes jaučiamės, kai mums pasako savanaudis? Mes kažkaip atrodo nepradėmėsius, ne, aš netoksai, man čia naudos nereikia, man daug nereikia, mes taip net pradedam teisintis ir taip iš tikrųjų viduje blokuojam save. Bet pagalvokite, o kam yra nauda, kad mes būtume nesavanaudžiai? Tai yra, dalintumės, darytume nemokamai, ne? Darytume dėl kitų, savo mažai imtume. Kam nauda? Jum?
Tas, kas nesavanaudis, niekada nebus. O nauda tiem, kas taip sako, kas taip įtakoja. Tai iš čia ir iškylo patriotizmas, kas man tolygų idiotizmui, ne? Ta tėvynė ginti ir taip toliau, ta žemė, kur jau keitė savo šeimininkus daugybę kartų ir daug visokių dalykų. Tai va čia savanaudiškumas, jis į tam kontekstą, jisai nu, žalojantis. Nu, kaip jums taip sako, iš tikrųjų reikia būti savanaudžiu, tai yra žiūrėti savo naudos, nes jūs gyvenate savo gyvenimą. Jūs turite savo tikslų, vizijų, jūs turite savo šeimą, jūs turite savo ratą žmonių, kuriems turite padėti, kuriais turite rūpintis. Tai kieno dar naudos žiūrėti. Ir čia mes pataikom, prantat, Artūras sako, ir kojas daro, matys sporto klube. Gerai, super, taip, labai gerai, online'as, puiku. Aš irgi naudojusiu, tai pertrauksiu ausinės, Apple, žinot, yra tokie, kur be laido. Telefonas guli kur nors ten toli, klausai, vaikštai, darai, ką nori, super. Apple pareklamavau. Taigi, todėl būkite savanaudžiais, komandai, dėkite video iš kelionės, man atrodo, jūs kalnyje mes važiavom su Virginijom, kur aš net įrašęs tą video, kad būk pradžiai savanaudis, o tik po to tu galėsi padėti kitiem. Ir man labai tas mistika tokia, ir jūs nepataikykit ant to kabliuko, nes čia labai moka žmonės su to manipuliuoti, su to dvasingumu, jo, mes šviesus, mes geri, o kiti blogi, kiti skirsto žmonės į ten rasės, tautas, o tai tu neskirstai, kad tu geras, o jie blogi, tai jau skirstai, nu žmonės tiesiog kvailiai, jie nemoka mąstyti, jie atkartoja kažkokius dalykus. Tas pats, kai būna guru ateina ir sakė, dualumo nėra, dualumo sugalvoja žmonės, bet tu jau dualume. Jeigu tu sakai, yra dualu ir nedualu, tu jau esi tame. Tu pripažįsti kaip faktą, tu kalbi apie tai. Tad neįmanoma nepripažinti, jeigu nesakai, tau to neegzistuoja. Vat kaip mums neegzistuoja, nežinau, kokio nors Jono, kuris gyvena Afrikoje. Mes nežinom, kad Jono nėra Afrikoje. Mes nežinom. Tai vat čia tas pats dualumas, tas pats dvasingumas, ta pati šviesa, viskas ant tiek abstraktu, ant kiek tai galima užsipudrinti į savo smegenis. Ir daug žmonių tai nu, puikiai pavyksta patiems savo, be abejo, čia kaltų nėra tame. Mes patys prisimam, aš pats irgi tokiuose tikrai nešviesoj vaikščiai, manydamas, kad yra tai šviesas geri, blogi, kažkas vėlgi kalti, kad blogai gyvenam dėl visokių tokių dalykų, kaip alkoholis, tabakas, chemtrailai, ten GMO, jo. Modifikuotas maistas, tai yra visi svoločiai niekšai, mane tokį kažkokį tai carą, tokia kažkokia ypatinga, nori mane sužlugdyti, kiša man tą cigaretę į burną, girdu mane to šnapsu, kiša man tą patį pigiausią maistą, nes geram aš nesugebu užsidirbti, patį pigiausią, keletas kainas, čia man, viskas dėl manęs, aš toks esu vertingas šioje žemėje, kad viskas va, taip sukasi visą civilizaciją šio laikišką, sukasi, kad man sužaloti, mane užmušti, nunodyti, kad aš susirčiau, numirčiau, nebūčiau laimingas. Nu, ar ne absurdiška taip susireikšmino tokį? Taigi tai nu, totalus susireikšminės. Žmogaus tiesiog toks didžiulis ego, kad jis lygina save ir visą kitą pasaulį. Kosmosas tiesiog. Todėl, jo, žmogus taip, nu, mes visi norim įprasminti gyvenimą, ar kiekvienas ieško skirtingų būdų. Tarkim, man galbūt prasmė yra, sakykime, taip, ne, ne tai, kas būdinga daugumai. Tai yra, sakykime, tas tikslo siekimas, kažkoks tai nerealizacija, sakykime, nes savęs kaip tokio žmogaus, jo, progresų, toks valdymas. Toliau man labai didžiulė vertė, kad keistųsi ir tai, kas yra aplinkų, tai yra žmonės, arba tai, ką, jeigu nežinia, galiu pakeisti, aš keičiu save, tai yra, nu, keičiu aplinką. Turime, čia labai skambai taip įdomiai, keičiu aplinką, nekeisdamas ją. Tarkim, jums nepatinka darganotas dangus, jūs emigruojat, kur saulė šviečia. Tai va, keičiu aplinką, tinka čia. Tai man irgi taip patinka, tai keisti žmonės, kad jie gyventų geriau, duoti žinių, kažkokių tai instrumentų, pagalbos, tai yra daugiausia man patinka veža, kai jie išmoksta. Man dažnai klausimus užduoda, norėdami pasakyti, ką daryti, tai pasakyti, kodėl taip yra. O aš sakau, kad aš mokinu mąstyti, aš noriu, kad jūs suprastumėt, kaip čia viskas funkcionuoja. Kaip funkcionuoja ir suprastumėt ne iš tos pozicijos, kad viskas kaip blogai, nes tai tokia pozicija, tokia, žinot, kad suprastumėt, kaip iš tiesų viskas vyksta, kad niekas neverčia rūkyti, gerti alkoholį ir valgyti tokį prastą maistą, ne, kuris ten žaloja mūsų kūnus. Niekas gi neverčia, aš galiu pasirinkti.
Bet kai esi vienoj pusėje, nu, alė šviesolis, nu, arba kaip tik yra ta pusė, kuri eda geria narkomaniną, bet sako visi idiotai, čia šneka nesąmonės. Tai, nu, tai, kai jūs suprantat visą tai, tada jūs galite pasirinkti. Jeigu nesuprantat, pasirinkimo nėra iš tiesų. Iš tiesų, čia va tie visi mistikai, ar sąmokslo teorijų fanai, ar kuriai, jie teisūs. Pasirinkimo nėra. Jeigu nesuprantat visumos, jeigu nesuprantat, kaip vyksta čia viskas. Nėra. Nu, tu sakai, nu tai o tai ką aš galiu padaryti? Tai parduotuvė vien tik šia, o daugiau aš negaliu nupirkti gerą, arba, nu tai da, moka tik tiek. Aš norėčiau gyventi Australijoje, Naujoje Zelandijoje, bet tai ką aš galiu padaryti? Tai vat, nėra pasirinkimo, nes nesupranta, kaip veikia, kaip funkcionuoja mūsų pasaulis, kaip mūsų civilizacijos, kodėl taip yra, ką galima su tom padaryti. Todėl tai yra. Aš žinokit, tą ir darau. Aš turbūt galbūt dėl to tas laidas vedu, taip pat parodytą kitą rakursą. Nes pastebėjot, kaip aš sakau, aš šitai sakau, kad ką reikia padaryti. Prašau kartais, bet labai retai. Nes mums visada sakė, ką daryti. Visada. Mes tik gimė, mums jau sakė, ką daryti. Visada, visada. Ir kai kuriem iki šiol sako, ar jie daro. Kiek iš jūsų daro? Jo? Jums sako ir jūs darot. Hmm? Tai aišku, be abejo, yra tos taisyklės, žaidimas tas toksai, ne, kaip mūsų, pavyzdžiui, valstybė, arba Europos Sąjunga, arba dar kažkas. Nesvarbu, iš kur jūs dabar, matėt, čia prieš keletą pamokų rašėt, visą Europą dalyvauja laidoje. Bet vis tiek, ten yra tos taisyklės, tai įstatymai, greičio pribojimai, ne, saugumo kažkokie reikalavimai, ten dokumentų kažkokia tam tikra tvarka, ne, ir taip toliau. Sienų kirtimas, viskas čia okay, čia yra gerai, nes nu, kitai būtų chaosas. Bet visgi mesgi galim siekti. Jo, yra, sakykime, totali laisvė, kai tu turi, nežinau, nu, pavyzdžiui, diplomatinį pasą, 10 milijardų, ne, ir tu pasitarnaus savas lėktuvas, tai visur praleidžia, niekas netikrina, tu darai, ką nori, gali kur nori, gyventi, kur, ką nori, ir iš esmės į pasaulyje sukur, ką nori. Nu, tarkim, pinigai šiuo atveju labai padeda. Nors pinigai ne viskas. Tikrai ne viskas yra tokių, aukščiau, to mažiau jie reiškia. Ten daugiau reiškia, o kiti dalykai. Todėl. O toks pamąstymas apie tą savanaudiškumą, apie tai, kad nebūk savanaudis. Komanda, įdėkite tą video iš Juodkalnijos mašiną, kur mes važiavom. Virginijau, Nelė, suraskite, įdėkite, kur jūs. Taigi, draugai, ok, pažiūrėsiu jūsų komentarus tada apie kalbos lavinimą. Ir man patruputų, kad dėliuosi, ką aš jums galiu pasiūlyti. Man reikės irgi labai jūsų aktyvumą ir jums reikės visų kitų aktyvumą. Aš noriu jūsų bendrinti, sujungti. Tai patiko man, va čia, kur Arvidas parašė, ne, Artūras parašė, kad paklausysi Jurgenijos ir ko jį ties patreniruosiu. Šaunolis, super, šaunolis. Aš irgi klausau visada, kada sportuoju, klausau ne muziką, o klausau kažkas paskaitas. Taigi, šaunolika tagina draugus. Aš kaip suprantu, kai kurie nemoka taginti. Nes pas jūs nepaspausi ant to vardo ar pavardės. Jūs turite taip užtaginti, taip pažymėti tą draugą, kad mėlynas vardas ir pavardė būtų, tai yra YouTube propto profilio jam pavadinimas, kad galima būtų paspausti ir nueiti. Suprant, todėl čia, vat, pavyzdžiui, Astau, taip, MG užtagino neteisingai ir tada jie nemato. Ok. O, apie spalvas. Gerai. Virginijų, dėk iš Juodkalnijos apie tą, bet nežiūrėkit šiandien, pažiūrėkit vėliau, gerai? Bet aš tiesiog. Matau, kažkas įdėjo kažką. Gerai, liuks, ačiū. Taigi, atsakysiu apie spalvas. Kodėl būna spalvų šokinėjimas? Pavasarį labai patiko balta spalva, daug baltų drabužių pirkau, vasaros pabaigai užsikabinau ties juodą spalvą, būna, kad išeinu visą juodą ir taip toliau. Deimantė uždavė klausimą. Kai tu išeini juodą, dažniausia tu esi, nu, dažniausia, jeigu, nu, čia vėl toksai, man dažniausia, koks žmogų tiksą turi. Šiaip, iš esmės, kai jautiesi labai gerai, daug emocijos, daug gera nuotaika, sakykime, ne, daug energijos, pilnai adekvatu rengtis juodai. Ir pradedate jau suprasti, ne? O jeigu prastesnė nuotaika, moteris tai labai išjaučia, pradedate rengtis kaip tik gražiai, apsirengsiu gražiai, išeisiu, pažiūrėkite dabar, kas vyksta, aukštakulniai, ten sijonas, iškirptis, ne, plaukai, nagai, ten visas, kas pas jūs gražu ir smagu mūsų vyrams pažiūrėti, ir jūs išeinat. Ką jūs gaunat? Jūs gaunat tuo trūkumą. Energijos. Ir va čia buvo, ten kažkas rašė, kad aš ten juodai apsirengęs ir dar kažką. Tai čia yra esmė, kad mes
Esam energetinės būtybės. Kažkas sakys emocionalės, bet aš jau aukštesnį lygį, nes emocijos tai dalinasi negatyvios, pozityvios. Tai akivaizdu, ne, negatyvios, pozityvios, tai yra ten blogos, sakykime, geros, ne, meilė, pyktis, nu, vat. Bet yra aukščiau, tai yra tiesiog viskas, tai yra energija. Ir mums reikia energijos. Ir todėl, kai jums norisi ryškių spalvų, ten taip toliau, aiškiai pas jūs viduje trūkumas energijos, trūkumas to džiaugsmo ir jūs bandot prisipildyti. Todėl norisi koncertų, norisi alkoholio, norisi naktinių klubų, norisi, kad mane palinksmintų, norisi pozityvių žmonių ir taip toliau. Todėl, kad viduje trūkumas. Kai pas jūs yra pilna energijos, jums nebesvarbu, nei kaip jūs apsirengia, nei kaip jūs atrodot, nei ten kokie žmonės liūdni ar kas, kad varam gerai, fainai, jūs jau štai kur. Atsakymas, iš tikrųjų viskas paprasta. Ir mes iš tikrųjų gyvi ir gyvenam būtent naudodami tą energiją. Ir viskas ant jos. Ir todėl pasakysiu tokį dalyką, vis tik tai palies tas tas, labai rimta dalyką, kas nori mes rūkyti, gerti, ten atsikratyti kažkokio tai, nu, jis mano, kad žalingų įpročių. Nu, aš tikrai nemanau, kad visa tai, ką garsino, yra žalinga, čia yra, gali būti gyvenimo etapas, yra daug įvairių būdų tai pakeis, bet žiūrėkite, kaip vyksta. Viską, ką mes darom, mes tam gaunam energiją. Nugi logiškai. Ir jeigu jūs kažką nebedarot, energija tai yra. Nu, tarkim, jūs sakot, nerūkysiu, bet rūkyti, rūkymo energijos yra. Kam jūs ją panaudojat? Jeigu jūs ją nepanaudojat, o panaudojimas energijos visada turi gražą. Gražą, tai yra grįžta. Dirbu, gaunu. Kažką, nežinau, padėjau. Padėkoja, ne, kaip pavyzdys, ne, padariau valgyti, ten šeimą pamaitinau, jinai laiminga, kaip skanu, kaip fana, gavau. Mes va taip keičiamės. Tai dabar, jeigu jūs, tarkim, turite energijos norą rūkyti, paimat cigaretę, gaunat ten dūmą, atsakykime, malonumo laimę kažkokią, tai kodėl ne, nu, rūkyti, ten gerti, ten apsivalgyti, pyragaičiai, tai yra laimė, tai yra laimė, nu, čia tik primityviai, bet iš esmės energija. Ir jeigu jūs nustosit rūkyti, gerti alkoholį, neįsit į klubus, ten vakare, kur jūs bus toks kaip nėra ką veikti, kur tą energiją atiduoti ir jūs temst ten labai bus sunku, sudėtinga ir jūs nebūsit laimingi. Ir dėl to įvyksta ta kančia. Kančia, nes turi būti graža duota. Todėl, jeigu jūs norit kažką pakeisti, reikia keisti į kažką. Tai ir kaip, gerai, jeigu nerūkysiu, tada vietoj to ką darysiu? Nu gerai, valgykite tos purgas, ar ten, gerkit, nežinau, dar kažką ten, nu, nežinau, ten sultis ar kažką. Pakeiskit. Ir po truputų, kad tai bus. O mes ką, nerūkysiu, sėdėsiu. Arba nevalgysiu vakare, tai ką darysiu? Tada žiūrėkit filmą, skaitykit knygą, išeikit pasivaikščiot, ten kažkaip padarykite, kaip ir mes, pavyzdžiui, valgo ten bandelės vakare, tai pradėkit valgyti bananus, apelsinus, taip toliau. Negali taip, nevalgysiu po šešių, ne, valgykit, jeigu valgyt ten 10 metų. Nu, jūsų tie įsitikinimai, tie visas tas automatizmas, jisai veiks. Jūs negalite, jūs laužysite, bus sudėtinga, jūs paskui pasiduosit po trečios dienos, jums bus paskui dėl to gėda, pyktysit ant savęs, pakeiskit. Vieną į kitą. Ir aš taip, kada sakau, kada vaikučius irgi vat, labinat vidinėti gyvenimą, irgi jūs negalite jam būtų be cukraus tu ten, tarkim, arbatą gersi, nes žinau, kad cukrus blogai. Nu tai gerai, tai daug alternatyva, nu tai gerai, geriau tai yra kažkoks šokoladas, tarkim, ne, nu jis ten. Ar ten medus, ar ogenė. Ir tada, suprant, yra pasirinkimas, nes kitaip jisai norės įdės slėps, to, kad energija tai yra tam dota. Ir po truputų, kad tą gali sumažinti ir taip toliau. Turėlame, kad mes tokie, mes čia mūsų tokia natūra, kai mes sako, ryšlus ar sėslus, ne, sakykime, tai čia irgi tas pats yra. Mes pripratom, mes gaunam tai. Tai va, todėl čia toks atsakymas, jei man tečiu už klausimą. Taip, ok. Čia viskas eina, ne, manau. Arvidas išduoda, kodėl toks protingas ir neturtingas. Šneki Facebook'o, ne jachtoj keliauja. Nežinau, kartais man. Nu, pirmas dalykas, iš tikrųjų, galbūt taip atsakyti, bet vis tiek nežiūrėsi, neklausys, ne tas Arvidas, ne kažkas. Nu, jūs manęsgi nepažįstate, nežinot, ką aš gyvenu, kiek aš uždirbu, ir taip toliau, bet padarom išvadą visada. O man tas visada keista, kad žmogus turi nuomonę. Pirmas dalykas, ta nuomonė niekom nereikalinga niekada. Realiam pasauliu jūsų nuomonė iš vis nerūk ir mano. Mes tiesiog turim čia pokalbį, daugiau monologas mano, ne, bet nu, jūs vis tiek kitoj pusėj galit kažką pasakyti, parašyti, aš atsakysiu. Jeigu nesikeiksit ar nesintinėsit, tai neužblokosim, ne. Bet principinis dalykas toksai, mes neturim turėti nuomonės, draugai, tai nepadeda mums. Ir kiti žmonės, va čia per kalbos lavinimas aš vedu po truputuką, kiti žmonės galvoja, kad va aš turiu nuomonę, aš manau, bet kam įdomu?
tu ką reitingavimo kažkoks tai profesionalas, ar tu esi kažkoks specialistas srities, arba Arvidas, jisai pagal ką, jų spalvą nustatė, kad aš neturtingas ir nekeliauju jachtą, aš keliausiu jachtą pirmadienį, aš skrendu į Monaką ir taip toliau, turiu susitikimų daug, tai aš darau daug dalykų, bet čia yra, mes taip išmokinti, kad turėt nuomonę, pasisakyti, prantat, daina iki absurdo, kai tu žiniasto dar kažkur pamatai, kad kažkas paneigia faktus, nes tie durni, tai iš vis, nu apie ką čia šneka, čia labai viskas nerimta, todėl arba pasidomėkit, arba sužinokit, kitaip, nu tai yra, reikia kalbą labai savo, būtent apie ką kalbėti, kalba tai ne akcentas ar ten teisyklingai, bet išmėta, kad jinai būtų švari. Švariai. Tai teigi. Nu, aš visada žinokit tokį klausimą turiu. Sau. An kiek pasakot, kaip tu gyveni? Vieni man sako, draugai, dideli žmonės sako, tai tu nusispjauk ir iš esmės, koks skirtumas. Kiti sako, tu būtinai turi rodyti viską, ką tu darai, ką tu pasiekęs, nežinau, ten mašinas, ar tu kelionės, ar tas jachas, taip toliau. Nes žmonės turi matyti, kad tai, kad tu kalbit, veikia tau ir galbūt jiem veiks. Kiti sako, tu neturi nieko sakyti, visiškai absoliučiai saugoti savo privatumą, nes žmonės pavydės, ten, nežinau, norės atimti, kokiu būdu aš neįsivaizduoju, ir nežgi nepavokės nieko, kad man atimti tiesiog, tai vėlgi čia karma kitokia, bet principinis dalykas, ne, ir vat, nežinau. Nežinau, kaip manot jūs, pasakyt, kaip būtų jums, nu tarkim, man asmeni, aš dabar taip galvoju, taip, imam du variantus, pirmas, viską pasakot, nu, an kiek tas privatumas leidžiamas, nes, sakykim, girtis. Aišku, čia nekes, bet nekes, matau, žiūrėkit mane, jeigu aš nerodau, Arūnas, kur nerūnas, atsiprašau, Arvidas, jo, Arvidas Černiauskas, o, vos ne Černys, tai jis sako, ką tu čia nesąmonė, šneki, čia turi jachtų keliauti, protingas, neturtingas, nu, taip tokia padarė nuostata, ne, nežinau iš ko, bet, nu, tarkim, jisigi, nu, dabar turi nuomonę, nes aš nerodo, jeigu aš pradėsiu rodyti, sakys, puikojasi, žmonės neturi, žinot, kaip man dėkingi žmonės būna, Afrikoje vaikai neturi valgyti, ką, tu ką ten, nusiuntė milijoną dolerių, kad ar pamaitinai, nu, bet jį visą laiką sakys, bet aš noriu, jūs čia adekvatos, jūsų 220, man iš tikrųjų svarbi jūsų nuomonė. Aš manau, kad galbūt reikėtų girtis. Nu, sakykime, reikėtų girtis. Nu, girtis ne taip, kad aš čia, o dieve mano, aš dirbau 1000 eurų, koks aš kietas, ar ten pavalgiau, nežinau, 700 eurų. Nu, ne taip galbūt, ne instagramiškai, sakykime, ne. Bet, nu, kažkaip taip aš nežinau, vat jūs matot, plona riba. Tai gerai, paimam taip, vienetuką parašykit, kad vienetukas. Viena. Jeigu manot, kad reikia girtis, nu, pasakot pasiekimus, pasakot. Du, kad nereikia. Nu, kad nereikia. Nereikia gūnyti žmonių, nereikia juos ten, nežinau, žeminkite galvoje, tu rodo, kaip gerai gyveni, o jie vargšai ten galavo su galu sudarė. Tai vat kaip manote jūs? Jūsų čia daug, prašau, prabalsokite visi. Tai vienetukas, manot, reikia pasakot. Tai jūs taip darytumėt. Bet čia irgi klausimas, jeigu nedarot. Aš iš tikrųjų pasakysiu, bet nereikia man pritarti. Prašau, parašykite, vienetukas reikia daryti, du, nereikia. Aš manau, aš nes aš iškart matau tos žmonės, su kurio žiūriu, yra jų įvairių. Ir kol jūs dedat, aš čia pakalbėsiu, ne? Aš manau taip paprastai, kad reikia girtis rodyti, nes tu nu, tada matai akivaizdžiai, ne bla bla. Žinot, pas mus yra tų pardavimų specialistai, taip toliau, kai aš jokauju su dviračiu atvažiuoju. Arba tas pats rezultatas 15 metų, bet jis vis pardavimų specialistas. Tai kodėl pasie, jeigu jis pardavimų, aš nesakau, kad aš pardavimų, kai dabar kalbu, ne? Bet pardavimo, aš profas, aš ten nerealiai, tai kur tavo Ferrari? Kur tavo iš tikrųjų jachtos? Tu pinigais, tu taip toliau. Vat man tas keista labai. Pranat, tu dėl norėtųsi pamatyti tai, nu realiai, parodyk rūmų savo, namas 500 kvadratų, sala kažkokia tai, nu visiek 10-15 metų, nu, kai tu eini, tugi turi pasiekti. Turi pasiekti. Nu, realiai, nu kaip, nu, aš gyvenimą turėjau daug patirties ir visur yra rezultatas, visur yra progresas, nu, jeigu nėra progreso, tu net bedarai to, tai man irgi nesuprantu, atsakyk, nu, pirmiausia, vienetukas arba dviejetukas, ne, bet suprantat, kaip yra įdomi, tai tada kaip, nu, aš dabar čia joks apkalbinėjau, bet ne, aš apie savę irgi taip mastau, aš irgi daug ką mečiau, ar verslų, ar ką, bet tai buvo progresas, jeigu tas progreso nėra to, kokio aš tikiuosi, aš tą metu. Bet kodėl žmonės gyvena tam pačiam lygyje 10 metų ir laiko save specialistų, profų. Nu, logika kokia. Nu, nėra gi logikos.
Jeigu mes per 3 metus dėjom, manau, šio mėnesio bus rezultatas 30, jo, tai į mėnesį, tai taip kažkaip taip kaip ir yra progresas. Tai ten kitais metais bus visai kitaip, dar kitaip, jo, tai, nu, tai čia yra kažkoks rodiklis. Taip, galbūt man nereikia 5 Ferrari, gal man ten, nežinau, kažko tai daug nereikia to, ar ten briliantų, ar auksinių grandinių. Čia jau žmogus tokia kaip specifika. Bet čia mes, matot, klausimą sprendžiam ne natūrą, nes aš žinau, daug kas labai daug turi, bet jiem nieko nereikia. Nu, tai aš ten turiu keletą draugų milijonierių, kur aš kiek susitikęs, tik visą laiką su tais pačiais džinsais, pavyzdžiui. Man, aišku, tai keista. Yra kitų, kur, nu, tiesiog, ten vinai po 5000 eurų, ten šampanai, bet maksimaliai, man irgi keista, nes, matot, aš toks, matyt, gal per vidurį. Bet kaip jums? Tu aš pažiūrėsiu, gerai, ačiū, kas balsavo. Nu, įdomu, aš tikrai nedarysiu, kaip jūs norit. Aš vis tiek darysiu, kaip aš manau teisinga, man. Bet man labai įdomi ta nuomonė, kaip yra, vat, nu, vat, tokiem kaip jūs. Palaukit man čia kažkaip. Kodėl tai man į viršų neįina? Kitos nuorodos ir viskas. Gal net tilpate komentarų, pas jūs komentarų nemažai. Draugai, prašau, pasidalinkite, paspauskite laiką. Taip, okei. Okay. O Andrius sako, pavydė žmonės. Aš jau nebijau pavydo, aš noriu kaip teisingai. Aš nedarau tai dėl baimės ar džiaugsmo. Nes tada jau ganosi, tu nori puikuotis, tai yra gauti energijos, tau trūksta nuo pačio, ką tu turi. O kai bijai, tu silpnas. Aš žiūriu, nauda žmonėm. O aš galbūt blogai paaiškinu, aš kaip manote, kada daugiau naudo žmonėm, kada jie, galbūt, ot kaip aš patikiu žmogumą, jeigu jisai daug pasiekęs, tai realiai. Jeigu jis sako, aš super pardavėjas Lietuvoje, aš geriausias, mes super. Tai gerai, nu parodykit Ferrarius, parodykit namus, būtus po visą pasaulį, tai aš patikėsiu. O jis sako, 20 metų mes ten mokymai teistiniai, dar kažkas, tai kad jūs baisų truliai bus atvažiuoja. Tu kaip suprasti? Jūs ką, pinigų nereikia, tai ten nereikia, tai neimkit, tai pas jūs ten, tada nežinau, investicijos milijoninės trasas skaitose, nu kažkaip taip keista labai. Gal nereikia, nežinau, aš tiesiog, nežinau, čia reikėtų paklausti žmonių, kaip, bet kažkaip aš jų nesutinku. Tai gerai, pažiūrėsim vienetukus, vietukus. Man kažkodėl tai viršų neleidžia komentarus, gal kažkai komentarų praeina ir atgal negali kilti. Taigi, aha, vidudu, vienetukai, dudu, vienetukai. Vat, Aidas Ambrozaitis. Vienas, jei nori padėti, kad eitų tavo keliu. Nu, ne mano keliu, bet, nu, suprastu, kad aš galiu kažkur nuvesti, pavyzdžiui, padėti. Du, pusantras, susakau ne viską, mantas. Gudras. Nu, žinokit, per pusę. Palaukit, dar žiūriu. Oi, labai kiek daug balsuojat aktyvus. Super, super. Taip. Gal net vienetukų daugiau. Aš taip matau, kad maždaug gal vienetukų 60% ir apie 42%. Tai iš esmės, nu, aš taip žiūriu komandą, prašau, pažiūrėkite, nes pas jūs gal kažkaip geresnis internetas. Tai pažiūrėsim. Taigi, įdomiai, iš tikrųjų įdomiai, nu vis tik tai taip, manau, kad vienetukas daugiau, labai nedaug, bet daugiau vienetukas. Gerai, aš iš tikrųjų galbūt džiaugiuosi, nes tas vienetukas, nu, jau perdėtas, pavyzdžiui, Amerikoje arba Anglijoje, tos šalyse, kur kapitalistinės daugiau, kurio pinigas, tai jie ten su tais lagaminais pinigų, kad atsit, kad tai būtų kažkokia tai vertybė, ne, vertybė, vertė yra, bet vertybės nėra. Todėl, bet vėlgi, nu, čia nuo gyvenimo visų, kas ką supranta, tai bet šiaip aš iš tikrųjų džiaugiuosi. Aš galvoju, bus dvietukų ir sėdėti tyliai, nereikia nieko, kad nesijaustų kažkas blogai ir taip toliau. Nu, tai šonu, reiškia, Lietuvos žmonės keičiasi. Jie drąsesni, jie nebijo pasigirti, nebijo per tą pasigirimą, sakyti, motivuoti, pažiūrėk, jeigu aš galiu važinėti su Ferrari, nu, čia taip, aš jau sakau, čia nelabai vertybė, bet gali lengvai leisiau, ne? Tai kodėl tu negali, tu gimeno draugas, kaimynas, klasiokas, kolega. Šunu, fainai.
Gerai, aš tada, man labai šiaip sudėtinga girtis kažkuo, man kažkaip tai atrodo, kad nežinau, bet aš pabandysiu. Pabandysiu atviresnis būti. Nors nežinau, ar pavyks. Nežinau. Matot, sudėtinga tai, kad Lietuvoje labai daug šešėlio. Suprantat, labai daug šešėlio ir visi bando nusukti. Ir visi bijo girtis, nes, nu, tai dabar paklausiu, iš kur tu čia turi pinigų, ne? Tai yra ten to anekdoto daug visokai, ne? Tai... Todėl... Čia toks dalykas, kai esi atviras, kai esi viskas pas tave ok, nors net tokius kritikuoja, bando apšmeišti ir toliau, nu jo, tas yra, bet koks skirtumas, jeigu tu manai, kad tai neša naudą žmonėm? Kodėl ne, aš tikrųjų, kodėl ne, kodėl ne? Nu čia Ginta rašo, vis tiek nepatiksit visiems, taip, nu bet visiems ir nereikia, nu koks skirtumas? Jo, reikia parodyti, kad realu, bet ne kiekvieną žingsnį, taip. Kiti nepavydės, o pasimokės. Tai va, lyderiai, pavyzdžiui, Aistė sako, kad turi parodyti ją, nes jie veda, nu jo, galbūt, ten statusas, nu taip, aš suprantu šitą, ja. Bet galbūt mano tas toksai tarakonas sėdi, nes... Nes vaikystėje mane visą laiką vertė gerbti autoritetus, tai yra, nors jie mane buvo autoritetai. Vyresni žmonės sakydavo, kad turi vadinti jūs, pedagogai dėsiu, tai ten turėdavo irgi sakyti jūs, ir čia mane gerb, čia aš to koks ponė mokyti ir taip toliau. Ir man, aišku, tai turbūt ir jums ne vienam irgi tai sakytų, kodėl, kodėl aš turiu taip elgtis, kodėl tai priimta. Ir gal šia tas autoritetas, jis toks dirbtinas, jis toksai... kur visai neautoritetas dažniausia, ne, ir tu kažkaip priverstas, sakykime, skaitytis, laikyti, čiagi profesorius, čiagi daktaras, pavyzdžiui, ne, ir, nu, gerai, okei, bet ar tai jis nuo to geresnis žmogus, ar nuo to jis tikrai daugiau naudos neša, gal tik prasigėris kažkoks daktarėlis, arba ten profesorius, kuris sėdi savo pasaulyje ir iš tikrųjų gauno ten kokios, ne, nežinau, paramas ar dar kažkam ir neneša naudos, nu ne visi, bet gal todėl. Aš pagalvosiu, šiaip iš tikrųjų ačiū už jūsų aktyvumą, labai ačiū. Taigi, nu ir nes jis sako jo, kad kas yra pasigirti vienam žemas lygis, kitam ne. Nu tai čia ir nes tai reikia proto turėti, kad nu, kas yra žemas lygis Ferrari, kažkas čia sakė jachtą, ar nu savo salą, arba ten. Jo? Tai nu, nėra, Maldyvose poilsiauja ir palanguoja, nu tai čia toksai... Čia kažkam Palanga aukštas lygis, kažkam žemas, ne, bet Maldyvai vis tiek yra aukštesnis negu kažkas. Taigi todėl. O dėt, aš nenoriu sakyti savo gimtadienio, kas šis to gimtadienio? Tai privatus reikalas. Ir šiaip aš nešvenčiu gimtadienio savo. Aš dažniausiai dirbu, nes mano darbo diena dažniausiai būna, aš nešvenčiu. Ir galiu žiūrėti, Virginijos vieną dieną skiriasi gimtadienis, tai mes nešvenčiam kažkaip niekad, nu, vat kaip ir juodasis penktadienis, ne, tiesa, man reikia nepamiršti, ką nors jums tokio sugalvoti gero. Taigi. Gerai. Nu, va, tai gydė, sako, pagarba vyresniam žmogui, tai nėra blogai. Niekada nekalbu, kas yra blogai, neblogai, nebent tai yra akivaizdu. Sudužusi koja yra blogai, nu, iš esmės, tai yra blogai. Galbūt jinai gerai išgelbėjo, sulaužė, ar nevažiavo su mašina, ar nežuvo. Tai galbūt, bet iš esmės tai yra blogai. Pagarba vyresniam žmogui dėl to, kad jis vyresnis, ne visada. Jeigu tai būtų Musolinis, Stalinis, ar koks diktatorius, ar žudikas, maniakas, nesvarbu kiek metų. Nemanau, kad yra iš kažką gerą. Todėl čia, žinokit, matot, kaip protas galvoja. O pagarba vyresniam. Kodėl? O kodėl mane turėtų gerbti, jeigu aš nieko nepadariau? Tai kad aš pasenau? Nu, toks... Nu, labai, žinokit, čia atsargiai su tom visom įsitikinamais. Gerai. Taigi, kalbos lavinimas. Dar turime 20 minučių. Gal šiek tiek daugiau užsitęs. Aš norėčiau, kad jūs pabandytumėt išvalyti savo kalbą.
Nuo ko išvalyti, pasakysiu. Nuo negatyvių žodžių. Bet kas yra negatyvių žodžių? Pirmiausia, reikia suprasti, kad jūs ne tas, kad ne, ar taip toliau dalelės tos visos. Bet kad jinai būtų fiktyvi. Kas yra fiktyvi? Efektyvi, kurie turėtų savyje iškart sprendimus. Klausimas, kad būtų užduotas iškart, nu, kad būtų galima atsakyti labai paprastai ir galima būtų imtis veiksmo. Kad kalbėtumėt lakoniškai, nu, turbūt taip galima pasakyti, ne logiškai, adekvačiai, tai sudėtinga, to reikia mokintis dar giliau, bet iš esmės, kad jinai būtų paprasta, jūs eitumėt iškart prie esmės. Nevaikščiotumėt aplinkui, nevyniotumėt į vatą. Tai yra konkrečiai. Ne visada išeina, bet reikia stengtis, nes žmonės labai, labai neina prie esmės. Kodėl? Nes mokino, reikia pasisveikinti, reikia pakalbėti apie orą, reikia pakalbėti apie arbatą, reikia paklausti pasidomėti ir taip toliau. Ir mes net ten tiek priprantam, kad mums atrodo, kad tai yra vertybė. Bet tai nėra vertybė. Tai yra tas, kas atima mūsų laiką, kitų žmonių laiką, brangų laiką. Ir aš žinau, kad daug žmonių yra gyveno, kuriam patinka šiaip aplėpėti. Jūs žinote, ne, kad žmonės yra galvoja, ką čia veiks savaitgėlį. Vat pas jos toks klausimas, įsivaizduoja. Vat ką čia nuveiks savaitgėlį. Reiškia, pas jos tiek laiko, arba ką čia paplėpėti. Tai yra beprasmis gyvenimas, nes yra daug laiko laisvo. Vat kažkas žmogus sakys, kad aš viską spėju, tai jisai nedaro tą, ką gali. Jo potencialas neišnaudotas. Iš esmės, mes turim visi nespėti gyventi. Nes labai daug visko pasaulyje vyksta, ko mes norim pamatyti, patirti, padaryti. Nespėti, turi visada truk laiko. Jeigu jums užtenka viskam laiko, tai jūs nerealizuojat savęs pilnai. Tai ir todėl ta kalba, jinai tokia, turi būti efektyvi. Bet tarkim, jeigu jūsų klausia, koks oras, jūs sakot, kiek laipsnių. Suprantat, nu kaip likti paprasta, ne? Jūs nesakot, ne, drėgna, šalt, tai nieko nesako. Tai yra efektyvumas. Tai yra konkretika. Tai yra logiška. Tai yra koks žmogus atikys atsakymą. Nu, tarkim, galima ten. Ar lyja? Nelyja. Arba lyja. Kaip pavyzdys, paprastai, ne? Ir visur tai naudoti. Pirmiausia, savo. Su savim išmokti atsakinėti. Ko aš noriu gyvenime? Ai, tai nežinau, tai kas žino, tai niekas nežino, tai viskas sunku. Ką tai reiškia? Suprantat, tai yra... Aš galvoju, kaip padėti, bet matot, kaip padėti jums, jeigu jūs nesimokinsit. Šiandien diena kokia buvo. Kokia, ne, Dainio, ne iškalbumas čia, ne, iškalbumas iš vis, jis irgi ne, nieko nereiškintis. Nes yra tokių paskaitų, kur tu gali išklausyti ir tau patiks. Ir man patiks. Bet jeigu aš paskui išjungsiu ją arba ten, išeisiu iš jos, po 3 valandų aš nepamirštu, nieko nebuvo, nebuvo kažko. Tai yra parodama statistika, rodomi kažkokie grafikai, kažkokios skaidrės, kažkokios diagramos, ten kaip, ką, ir tu kaip žiūri, tuo metu įdomu, nes viskas ryšku, viskas motyvuoja. Bet po to, kad išeini, ten, suprantat, ten nėra to, kas yra konkretu, lakoniška, logiška. Reikia atsisakyti visų žodžių, nu, kaip sako parazitų, tai čia nesąmonė, nėra jokių parazitų. Yra tiesiog žodžiai, kurie neveda niekur, yra žodžiai, kurie veda. Daug iš mūsų, ką daro su savo kalba, jie... mes nusikreipiam žmonės, mes visi nukreipiam tą kalbą į kažkokias taisyklės, į kažkokius rėmus. Mes mokinamės kaip rašyti verslo laišką, nors iš tikrųjų reikia rašyti apie esmę. Mes manome, kad reikia būti mandagiu, nors iš tikrųjų tas mandagumas jis nieko nereiškia, reikia prie esmės. Bet kai mes taip išauklėti, tai mums atrodo, jeigu žmogus ateis iškart paklaus, ko tu nori, mes sakysime, tu nemandagus. Ir tai mus persiekia visur. Visur. Kai kur mes to nepastebim ir mums patinka tas lakoniškumas. Duosiu pavyzdį, jeigu jūs ateinate, jūs atveža su greitoje į ligoninę ir pas jūs reikia daryti staigiai operaciją. Ar jūs norėtumėt, kad jūsų paklaustų, kur skauda ir kaip ten pasakytų, ką daryti, kad ten, tarkim, kaip pasiruošti? Ar jūs norėtumėt pakalbėti apie orą, kaip šeima jūsų laikosi, kaip vaikai, sužinot to daktaro vardą, kiek jie metų ir taip toliau? Jūs nenorėtumėt to padaryti. Kodėl? Nes tai gyvybės ir mirties klausimas.
Bet gyvenime kiekvieną dieną pas mus gyvybės ir mirties klausimas. Nes mes diena praėjo. O šiandien diena praėjo. Ir tą išmokti galima. Bet pradžiai aš sukūręs metodiką, ne, kaip daryti iki to lakoniškumo, kaip daryti iki to, kad jūsų kalba bus totaliai švari. Tai pirmas žingsnis, aišku, suvokimas, kad yra negatyvus žodžiai ir pozityvus žodžiai. Aš duosiu šiek tiek instrumentų. Kas yra negatyvus? Ne tai, kad jie tokie blogi ir keiksmažodžiai. Tai iš viso, kai išsiaiškinti daug keiksmažodžių, iš tikrųjų nieko blogo nereiškia. Bet jie yra tokie, kurie mūsų energetiką, mūsų būseną, mūsų emociją paverčia bloga. Ir tarkim, tai yra baimė, nepasitikėjimas, neapykanta, liūdesys, depresija, abejonės, nepasitikėjimas, viskas tai liečia mus, nes tai mumise yra. Jeigu mums taip atrodo, jeigu mes taip šnekam, ar mes taip jaučiamės. Yra tas pozityvus žodžiai, tai yra kaip ryštas, drąsa, atkaklumas, nuoseklumas, meilė, šviesatos žinios, tas, kas mus iškelia ir mus priverčia elgtis visiškai kitaip. Tai pirmiausia, reikia suprasti, kad tas yra skirtumas. Todėl pradžiai valoma yra kalba. Kalba valoma labai iš tikrųjų nesudėtingai, jeigu jūs tą taikot kasdieną visada. Kad vat šitą, ką aš garsinau, man nepavyks, žmonės blogi, blogas oras, pavėluosiu į darbą, vėl pavėlos atlyginimas, projektas man nepavyks užbaigti laiku, vaikai atneš dvejetukus, vyras nepadavinos gėlių, žmona turi pamirš padaryti vakarienę, važiuosiu, nespėsiu, pavėlosiu, nepavyks, žmonės tokie, tai ir yra mūsų ta neefektyvi, kenksminga kalba, kurią mes bendravom kasdien. Mums atrodo mūsų protu, kad tai faktas, taigi tai logiška. Taigi tai per teliką rodo, taigi čia laikrašiai rašo, o tai ką apie tai nekalbėti, nekalbėti. Kitaip jūs, manau, kad pražūsit. Tiesiog. Nes tai sugriauna viską. Ir todėl jūs, kai pradėsite tai stebėti, aš tai duodu iš tikrųjų iš mokykloj. Duodu iš mokykloje, pirmos 4 pamokos, tam skiriu, jūs išmokinu, kaip tai daryti, kaip galima neutralizuoti, anuliuoti, kas baigia iš mokyklą, žino, tai puikiai. Ir ką daryti su tais pozityviais žodžiais? Reikia žiūrėti, kaip pas jūs neliks to, tokio negatyvios tos kalbos žodžių, jūs gaudysit, anuliuosit juos, neutralizuosit, nekalbėsit, taip, jūs įsičiaupsit, tylėsit. Pirma, kai jūs pastebėsite, kad jums nėra apie ką kalbėti. Tai būna žmonės, kai mokiniai sako, aš taip taiko, nes ant tiek pripratę mes kalbėti negatyviai, mes ant tiek malam tą še, kad jeigu mes to nedarom, mes suprantam, kad mes negalim kalbėti pozityviai, mes negalim kalbėti kūrybiškai, kad tai padarom šitą, įveikiam tą, o tą žmogų prisimino superinį, šitas fainas, aha, prastas oras, nu ne prastas oras, o lyja ant gatvės, o sunku pasakyti. Prastas lyja, konkrečiai ką. Šalta, minus 10. Skirtumas yra. Minus 10 tai kaip. Ir kai jūs tai pradėt bendrauti, jūsų viskas pasikeičia. Bet būna tas toks proveris, kad nėra apie ką kalbėti, jis įgastė žmonės, jis galvoja, nieko savo, tai ką aš maliau visą laiką, va tokias va, nesąmonės, sakykime. Po to linksmiau, po to eina minčių valymas, kuris tas pats, kaip ir žodžių valymas. Paskui, dar linksmiau, mes tvarkom savo reakcija į įvykius. Tai yra, tiesiog kosmosas, ką reikia daryti, nes mesgi negalim. Kas iš jūsų gali suvaldyti savo reakciją į negatyvius įvykius, arba pozityvius? Kas gali? Ar kas gali garantuoti, kad dabar išėjus ir ten, nežinau, kažkur tai iš namų, ar važiuosit, ar ten nuleis tą padangą, jūs nenuliūsit netruputuką, jūs taip sušypsina, kaip fainai, smagu. A mes galim tai valdyti. Mes galime valdyti. Kai vaikai atneš dvietuką, mes neišjausim ne vieno lašelio negatyvo, pykčio, nepasakysim ne vieno blogo žodžio. Mes tikrai jums spręsim, kaip tas būtų ten dešimtukas. Mes galim, nes mes valdom viską. Susidot, kur prasideda? Kodėl aš sakau, kad iš mokyklos kursas 3 mėnesių, 24 pamokų, 48 valandų konkrečių metodikos, aš tyliu apie 12 testų savęs pažinimo. O reikia iš mokyklą iš tikrųjų pasiūlyti. Būsiu jums dabar
White Friday. Iš tikrųjų. Norite iš mokyklą? Aš sugalvojau, kaip aš pasiūlysiu jūs. Ar norit? Žinot, sugalvojau kokį dalyką gerą. Aš žinot, aš jums manau, kad aš dabar pasakosiu 5 minutės. O viskas kita bus intriga, nes ten visa seka veiksmų, kad jūs nestresuotumėt ne jokių situacijų. Kas nebesitiktų? Tokia tai tik situacija. Jų daugybė vyksta gyvenime. Draugai supranta, kad 2 milijonai vaikų kasmet miršta nuo blogo vandens. Ar jūs stresuojat? Bet jie miršta. Sakysit, jie toli. Nu, okei, okay, bet yra daug dalykų, kurie jūs anksčiau stresuodavot, pykdavot, nekęsdavot. O dabar jūs sakot, tai čia ne problema. Nu, kaip, pavyzdžiui, pirmą kartą sėdot vairuoto automobilį. Pypsina visi, ne, važiuoja baisu, tarkim, ne. Ar ten dar kažkoks, ten gavot naują projektą. Bet dabar tai lengva. Tai reiškia, suprantat, kad aš 100% galiu jūs išmokinti, kad jūs niekada nejausit streso. Kad jūs aiškiai suvoksite, kodėl tas įvykis įvyko, ką daryti su juo ir kad jo toliau nebūtų, nevyktų. Jūs suprantate, jeigu gali išmokinti jūs plaukti, vairuoti, skaityti, rašyti, taip pat aš galiu išmokinti, kaip išmokinau tūkstančių žmonių, jūs emociškai tapti laisvu. Tai yra pasirinkti, ką išjausti. Pasipriešinti tam, efektyviai kalba, kad būtų. Mintis. Niekada nebūtų negatyvios minties. Įsivaizduojat, kaip galima pasiekti lygį? Tiesiog pagalvok, ką nors blogo. Ką? Ir jūs tuo pačiu išliekat visiškai adekvačiu žmogumi. Jokių meditacijų, jokių rebrefingų, jokių kvėpavimų, jokių afirmacijų, jokių nieko to nebus. Nu, kas man tai yra akmens amžius. Todėl sugalvoju, ką padarysiu. Draugai, kaip manote? Ar jūs norėtumėt surasti bendraminčių, kurie mąsto kaip jūs ir siekia to pačio kaip jūs? Ar norit? Kurie kartu su jumis mokintųsi iš mokykloje? Kurie, pavyzdžiui, aš jums įvardinsiu pas mane dabar moduliai, ne? Atidaryti modelį. Aš jums įdėsiu modelius. Paskaitykite, aš paskaitysiu. Pažiūrėkite. Pasakykite, ar yra kas nors, ko nereikėtų jums žinoti? Dvylika testų. Įvaldyti emocijas. Valyti kalbą. Nu, pavyzdžiui, Tinga parašė. Blemba, nesuprantu, kaip galima to klausytis. Gal aš blondė ir nieko nesuprantu. Vat, jinai, vat, dabar mala beleką. Jinai galėtų konkrečiai pasakyti. Bet tai negali. Nes kalba nešvari. Sąmonė jos užteršta. Vat tokiais. Blemba, nesuprantu, kaip galima. Aš tai ne blondė, nieko nesuprantu. Nusišneka. Nesąmonės čia pjauna. Žmogus net negirdi, jis jeigu paklausytų, ką išneka video, jam būtų gėda. Jam būtų gėda. Kiekvienam iš mūsų būtų gėda, kaip mes šnekam, kaip mes kalbam, kokia mūsų kalba ir... Pana? Nes mes... Tai ne... Bet kokį klausimą paklausti, iš esmės, daugumos žmonių, ką jie atsako? Jie nesako konkrečiai nieko, nesako logiškai, nesako realiai. Jie pradeda maivytis, jie pradeda sakyti nepatogu, nežinau, kitą ir va taip. Kaip ir tie komentarai, kai matote, kai jūs ateina čia, aš su jumis bendrauju absoliučiai atvirkščiai, jūs atsakot, aktyviai dalyvaujat ir taip toliau, taip toliau. Bet yra ateina tokių, kur užlysta netyčia, nu, jiem nereikia kol kas galbūt čia būti ir klausyti, nežinau. Bet jie jau rašo va tokius dalykus. To, kad jie niekada, kol kas, nesuprato, kad jie ir toliau gyvens labai prastai, kol jie nepradės to daryti. Taigi, aš sugalvoju tokį dalyką. Romas rekomenduoja. Taip, gerai, apie mirtį gal tada nešnekam, nors tai realu. Taigi, okei. Okay. Va, nori, gerai, žinokit, tai labai gerai. Nu, man tas, pavyzdžiui, nori streso ir liūdesio. Nu, puiku, jeigu jis sieks streamas, taip, galbūt reikia. Nuleido ratą, nu, velnias, ką padarysi, nukeis. Bet tai čia pozityvas. Galima ir nusikeikti, jeigu tai yra pozityvas. Jeigu tu laimėjai milijoną, tu gali keiktis šimtą visokių įvairių žodžių visom kalbom, bet tai tu supranti, kad tame yra pozityvas, kad tai yra viskas okei. Okay. Ašgi kalbu apie kūrybiškumą, apie kūrybą, kokią mes pradedam savo mintimis, kalba, žodžiais, emocija.
Jeigu tu esi pozityvė, padangą nuleidai, o dieve, čia reikia svajoti, ir tu sušypsina, ten kalbėdamas telefoną ar kažką keiti, arba paskambina, iškvieti, atvažiuoja pakeisti. Ok, bet aš kalbu apie kitus dalykus, kur jūs ir matote, kaip užėina kiti žmonės ir kaip ir rašo. Jie rašo totaliai, jie net nesupranta, sakytų, ką tu čia parašiai. Vat, tu gali du sakinius parašyti, Inga ar kažkas, ne? Nesąmonė, blemba, ką tu čia parašyti, ką tu norėjai to pasakyti? Ir jis sakys, tai nesąmonė šneka. Ką reiškia nesąmonė šneka? Tai nusikalba, tai ką reiškia nusikalba? Nu tai aš nieko nesuprantu. Ką reiškia nesuprantu, kas tau yra? Tai tu diskinetiškai šneka, ar kaip? Prant, žmogus nesugeba net, tai kaip jis gali pasiekti kažko? Nepykit, ne Inga, ne kiti, kas tai parašo. Čia tik faktas. Kaip gali pasiekti? Kai tu gali ateiti, pavyzdžiui, kažkur tai darbintis ir tu negali sureaksti. Nebent tu pasiruoši pagal tekstą ten, ar kažką išmoksi, bet tave tik iš šono užduos klausimą. Tu kad kalba, va tokia, jinai užteršia mūsų sąmonę. O jūs įsivalysit, o tada bus. Nesąmonė reiškia, ne mano sąmonė. Ginta protingai žneka, labai gerai. Iš esmės. Taigi, okei. Okay. Nu, vat kalbos kultūra, vat būtent tai, kas mane labai patinka, gal dėl to, kad aš nelabai moku kalbėti. Emocijų valdymas yra gerai, ar nesurbotėsime nuo per didelės kontrolės? Elita, niekada nesurbotėsi. Žinai dėl ko? Nes tu jau suvoki, kad tu gali surobotėti. Nu, sakykime ten, užsizombėti. Tu supranti tai. Kai žmogus ateina ir sako, tu nesąmonė šneki, jis mato tik vieną pusę. O kai jis sako, gal ir... Taip, bet aš nesutinku. Ha, jis supranta, kad aš gal kažką kalbu teisingai, bet galbūt nepagauna, gal ne jam ir taip toliau. Va, va tai ir yra. Todėl kas baigė, jo? Svarant, kas vat, baigė iš mokyklą, praėjo mano kursus, jis supranta, kaip tai yra iš tikrųjų įmanoma, ant kiek tai pakeičia gyvenimą. Tu aš dabar sugalvoju tokį dalyką, nu, turiu dar 10 minučių, aš noriu sujungti visų grupę. Bet dar irgi taip pat, tai dėl komandą, padarykite grupsą. Į kurį jūs, iš visi iš jūsų, kas nori, kad būtų White Friday, super kaina, žiūrėkit, sugalvoju tokį įdomų dalyką. Kas iki 12 valandos įsigys kursą iš mokyklos, kuris dabar kainuoja 3,49, gaus, jeigu 5 žmonės nupirks, bus 20% nuolaida. Jeigu nupirks 10 žmonių iki rytojus, bus 30% nuolaida. Jeigu nupirks 15 žmonių, bus 40 nuolaida ir taip toliau. Jeigu bus 20 žmonių nupirks iš mokyklą, bus 50% nuolaida. Ir aš dabar noriu padaryti, kaip jūs pamatytumėt, kas yra komandinis darbas, draugai. Nepaveskit manęs. Ne, nu jūs galite daryti, ką norite, bet taip, nepaveskit manęs. Dar kartą. Sugalvojot, labai man pačiam patinka. Iš mokyklos kursas 3 mėnesiai, 48 valandos, 24 pamokos, viskas online, iš bet kurio pasaulio taško. Susikaupė klausimų, o šiandien pas mane pamoka, bus aš ateinu, atsikinėjau, viskas yra labai gerai, aukštam lygiai, mokinatės, kaifuojat, klauso, nerealiai. Galite ateiti bet kada, šiaip 9 vakaro vyksta, bet galite paskui pažiūrėti, kiek norit kartų, mes duodam dar kurį laiką po kursų pakartoti. 3,49 dabar kainuoja. Jeigu iki 12 valandos 5 žmonės nuperka, jūs gaunat 20% nuolaidą. Tai yra, mes jums gražinas 70 eurų. Arba jūs susirinkat ir jūs iškart sumokat po 80 gaunasi. Jeigu susirinka 10 žmonių, gauna 30% nuolaidą. Reiškia, nuperkat ten už 260. Jeigu 15 žmonių, jo, gaunat 40% nuolaidą. Jeigu 20, 50. Reiškia, yra galimybė nusipirkti beveik už 170, man atrodo, eurų iš mokyklą. Bet tam aš noriu iš jūsų gauti. Aš noriu iš jūsų komandos. Kas drąsus, kas iš tikrųjų nori, kur nešneka, ne, kur nori. Sako, nu pabandysiu, nu ką aš rizikuoju, ateinu. Tam komanda, padarykit grupsą Facebook'e. Va jau padaryta, super. Yra įdėtas dabar vat grupsas Facebook'e, matot? Prisijunkite tą grupę, bet tik tai prašau, nemalkit še, nepaveskit kitų žmonių. Jeigu jūs tikrai norite įsigyti, jūs norite praeiti tos mokymus, startas 3 gruodžio, nedaug liko, jo? Jeigu jūs norite, prašau, ten ateinate grupę, neteikit paplėpėti, susipyksim. Tiesiog paveskit kitus žmonės. Suprantu, visko gali būti gyvenime, bet eikit su tikrų ryštų. Nusistatykite, kiek jūs norite mokėti, patraukite draugų, sakyk, ateik čia, nusipirksim.
Nu tik aišku, aš tikiuosi, neteis 50, nes tada teks nemokamai dalinti. Daugiau 50 procentų nebus nuolaidos. Todėl 20 žmonių, 50 viskas, ar 25, ar 23. Bet ateikit bent kažkiek, ateikit bent 10 ir jūs gausite 30 procentų nuolaidą. Tai čia gaunasi tikrai, tikrai, nu, tokios kainos niekada nebuvo. Čia būtent rytoj iki 12 dienos. Vat bus jums White Friday. Ne jodas. Nematinka man jodas. Vat bus White Friday. Kam, vat, ateikit iš karto. Iš tikrųjų, fainai visai sugalvoju, pačiam patinka. Aš taip visai, aš pats norėčiau tai. Rašykite dabar kitiem, ateikite tą grupę, bendraukit, įtikinėkit, padėkit viens kitam. Nežinau, ten, paskolinkit, susimeskit, tik būkit sažiningi, būkit atsargus. Tai aišku, nėra dideli pinigai, tai ne 5000, ne 3, čia yra keletas šimtų eurų. Tikrai jūs galite investuoti, tikrai galite save nudžiuginti, tikrai galite pakeisti savo gyvenimą. Tu, kad... Žinau, kad tai tikrai veikia. Draugai, kaip jums pasiūlymas? Va, Mindaugas rašo, jungiamės iš mokyklą. Va, noriu, gerai. Gintas startas, ne trečio. Ai, nežinau, draugai, pas neversas ABC startuoja. Tai gal... Nesvarbu. Virginijo, parašyk man. Ne tas galvoj. Neužilgo už kiek čia savaitę, 23, už 2 savaičių, sakykime. Viskas ok. Bet principas toksai, neprisiriškit, nu ten diena, viskas tas pats kaip ir buvo, aš gal susimaišiau. Bet principas toksai, junkitės į tą grupę, kvieskit draugus, sakykite, ok, jeigu jų yra ten 5 ar 10, tai jūs iškart galite vesti minus tą nuolaidą. Jeigu neaišku, nu jeigu tai nesusiburio taip, tai veskit tą, mes gražinsim, kiek susirinks, patikėkit, mes tikrai gražinsim. Nu, jūs suprantat, ne, kad nepraturtiesi aš nuo to, kiek aš duodu, dovanoju. Tikrai mes gražinsim, mes dadam atspirties tašką 9 vakaro ir nuo 9 vakaro iki rytoj 12 dienos. Mes kiek skaičiuojame, kiek iš jūsų apmokėja ir mes gražinsim. Galit bendrauti, subendrauti ir sakyti, viskas, vedam dabar ten. Rytoj 10, 5 žmonės veda iš karto. Jūs galite vesti tada iš karto ten 280. Jeigu 10 žmonių, tai reiškia, dar mažiau galit pervesti ten 250. Jeigu 20 žmonių, nu, tai ten iš viso 175, man atrodo, kiek gaunasi. Tai, jo, man atrodo, kažkas taip. Todėl, draugai, pas mane jau kita laida ir manau, kad tikrai fainai. Žinot, kas svarbiausia man šitame? Susibendraukit. Mes visi nerealūs. Ir patikėkit, tenai irgi kas šneka, kur, liktai pritarė, galbūt taip pačiu išmokyti. Mes visi realūs, natūralūs žmonės, kurie burbuliuojam, pykstam, taip toliau. Bet vis tiek smagu. Žinot kodėl? Nes mūsų apjungia vienas tikslas. Mūsų neapjungia procesas. Pranat, aš kaip sakau, mes neapsijungia mokyklo ir kursą, mes neapsijungia Facebook'e. Žinot, kas mūsų apsijungia? Koks iš mokyklos šūkis? Aukime kartu. Va, ką aš noriu padaryti, kad mes auktume kartu, nes tikrai vienam yra labai sunku. Jūsų aplinka dažniausiai nėra tinkama tam augimui, tam progresui. Jis nėra tinkama. Dabar, ypač tai jūs būsit pirmas, kuris auks. Pirmas tas, kuris pradės temti visą savo šeimą, visą savo aplinką. Jūs daro didelį darbą. Ir žinau, kad jūs galite. Jeigu jūs mane atlaiko čia, tai jūs tikrai galite. Nes ne visi tikrai atlaiko. Todėl, draugai, junkitės į grupę. Laukiu jūsų, komanda laukia jūsų pavydimo, man tik tai praneš rezultatą iki 12. Tikiuosi, bus 20 žmonių. Tikrai noriu už 50 procentų padaryti pardavimą, bet jums reikės padirbėti. Jums reikės padirbėti. Visus klausimus galite ten rašyti, jums duos nuorodą, galite susitarti ten kaip tik norite. O noriu pažiūrėti, kad kaip jūs susitvarkysite. Čia jums toks projektas. Projektas. Prisijungti ir startuoti. Tai bus smagu įeiti su naujų pačių savimi. Į tuos 2018 metus. Aš irgi labai, labai keičiuosi ir tokiu labai daug jūs daug kas sužinosit. Ypač, kad mes nutarėm, kad reikia girtis. Tikrai papasakosiu pasiekimus. Tikiuosi ir jūs prisijungsite, eisite kartu. Aš to labai norėčiau. Turiu draugai, ačiū visiems. Laukiu jūsų iš mokyklai. Kitą savaitę mes nepasimatysime. Aš būsiu Manake ir gal atsiusiu kokio blogo įrašą ar kažką tokio. Gal sugalvosim, bet manęs nebus, tai laidų nebus. Va štai jums yra laikas dotas. Prisijungti, susibendrauti, susipažinti, susiskaminti per kokį Skype, pakomunikuoti. Padarykite tai jau. Jeigu nenorite dėl savęs, dėl manęs. Nes aš tikrai būsiu labai laimingas, jeigu jūs taip įgyvendinsit. Taigi, ačiū visiems. Sėkmės tai padarant, tą projektą ateikit. Tikrai, manau, kad superinis pasiūlymas. Va, gruodžio 18 prasideda iš mokyklos kursas. Tai, kad pirmien, nedaug laiko liko. Ačiū visiems. Labanakt ir gero projekto. Iki.